Pereikim nuo šių rungtynių sklandžiai prie Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės. Kitą savaitgalį šventė Klaipėdoje vasario 15-16. Kur jūs matote didžiausią intrigą toje šventėje? Mes pirmiausia dar turime sulaukti ketvirtfinalio. Taip, kalbant ir apie potencialius dalyvius finalo ketvirto turiuomenyje. Ir... Na, turbūt šiek tiek net nekorektiška kalbėti apie komandas, kurių galbūt net ir nebus tenai, bet jeigu taip, kaip prognozuoja lažybininkai, tai mes turėtume pamatyti keturias pirmo ketvirto turnyro lentelės komandas, tai Žalgirį, Lietkabelį, Neptūną ir Vilniaus Rytą. Na, manau, kad pusfinalis, jeigu taip susiklostys tarp Vilniaus Ryto ir Klaipėdos Neptūno, manau, kad na, yra toks kvapą gniaužiantis. Tuose ketvirtfinaliuose, kurie jau artimiausia antradienį ir trečiadienį, kuriame matote didžiausią galimybę paslysti tiems, kurie yra favoritai? Man šiaip asmeniškai įdomios visos keturios poros, bet jeigu rinkčiausi, kurias žiūrėti pirmoji lei, tai be abejo, pirmiausia, keliaučiau į Ryto ir Juventus rungtynės, tada be abejo, įsijungčiau būtinai Lietkabelio ir Pasvalio pieno žvaigždžių susitikimą. Jaučiu iš tikrųjų, kad nežiūrint tos slidaus rezultato, ten labai daug priklausys iš tikrųjų ne tik tai nuo žaidėjo meistriškumo, bet ir nuo nuotaikos, nuo nusiteikimo, kaip jie tom rungtynėm pasirengs. Benai, vienženkliai skirtumai visuose pirmuosiuose ketvirtfinalio maršuose Citadelė Karaliaus Mindaugo taurėje. Maksimalus skirtumas 6 taškai. Ką tai sako apie turnyrą ir komandas? Nu, kaip minėjau anksčiau, yra LKL'as įsilyginęs ir netgi Žalgiriui tenka kovoti prieš komandas, prieš visas komandas, nes jų tvarkaraštis yra sunkesnis, akivaizdžiai. Ypatingai dabar po 2 savaitės ir dar rungtynės, tai aš manau, bus kas išskiria tame, tai yra, kad visos komandos turi pasitikėjimą tą išluošti. Ir taurės rungtynėse daug kas lemia, kokiam ritme tu atsirandi ir visai kitų mentalitetų įeini, nes tu žinai, kad nu, gerai, bus atsakomasis rungtynės, bet tu žaidi su to, kad čia yra kaip ir kaip į atkritamasis eini. Kaip jau kovoti dėl gyvenk ar mirk rungtynės, kiekvienas rungtynės. Tai manau dėl to ta komanda, kuri bus psichologiškai neparuošta tam, daugiausiai nukenties. Tai čia reikės nuo pat pradžių kiekvienai komandai būti psichologiškai nusiteikus ir pasiruošti kovoti. Ypatingai tos komandos, kurios atsilieka kaip Vilnius, manau, vienintelė komanda, kuri turi deficitą. Kaip ir namų taip, vieninteliai favoritai turintys deficitą, taip. Taip, kad bus jiems didžiausias turbūt iššūkis nuo pat pradžių žengti aikštelę su pasitikėjimu, su autoritetu namie ir parodyti, kas yra kas. Ir paskui bus matyti rungtynių eigoje, kaip kas buvo pasiruošę. Taip, rudenį. Na, tradiciškai taip susiklostė, kad Utena su Vilniaus Rytu treti metai iš eilės, na, žaidžia labai atkakliai, tarpusavyje konkuruoja, bet pernai prisiminus, tai esminiai turbūt dalykai buvo, kad du žaidėjai, Martinas Gebenas ir Dovis Bičkauskis, na, jau nebe Utenos komandos žaidėjai. Bet manau, kad Urbanui pavyko visai neblogai užsiauginti jų vietą kitus žaidėjus ir atsiskleisti pavyko kai kuriem naujiem. Tai man vieno dalyko, ko labiausiai norėtųsi palinkėti, tai Utenos komandai, kad būtų įdomesnė ta ir intriguojanti labiau kova, kad atsisakytų tos euforijos, sakykime, kurie jie labai iš tikrųjų kartais atrodo džiaugiasi iškovodami pergalės, nes čia pergalės negali vertinti iš vienų rungtynių. Pergalė ateina tada, kada tu užbaigi iš dviejų rungtynių scenarių. O kaip sakė ir Benas, laiko, pavyzdžiui, Rytui yra labai mažai. Vienos rungtynės lieka, tu turi viską parodyti, kas yra geriausia. Jeigu yra serija ilgesnė, tu faktiškai turi, na, 60 minučių ar 80 minučių, kada tu gali taisyti savo klaidas. Čia neturi kada taisyti, turi būti pats geriausias antradienį. Kiek Rytą gali slėgti tie -4? Manau, kad ne, neslėgia tie -4, krepšinėje tai yra faktiškai lygus rezultatas ir Rytą
Na, prisiminant, kad komanda moka tikrai neblogai žaisti, yra sisteminė komanda su gerai, na, sakyčiau, organizuotų žaidimų iš trenerio pusės. Komanda vedama prie to, kad būtų nuolat žaidėjai analizuojantis, kas vyksta su varžovu, kokį aš atsaką turiu duoti. Vienintelė turbūt bėda, kuri slegia šiuo metu kamuoja rytą, tai yra Martino Echodo trauma, kur iš tikrųjų didelis praradimas. Ir su Mariku Blaževičiumi, su jaunu centru, iš tikrųjų pakankamai rizikinga bus skautis. Benai, kalbant apie tuos, kuriuos gali kas nors slėgti, Klaipėdos Neptūnas savo namų arenoje žaistų finalo ketvirtą, jeigu į jį patektų. Kiek tai gali būti pasąmonėje kirbantis faktas neigiama prasme klaipėdiečiams? Nu, aišku, kaip jau daug kartų šiandien minėjo, ta psichologija kiekvienoje sferoje pasirodo tiek metikams, tiek komandom apskritai, ypatingai namų pranašumas yra. Yra tų pavyzdžių, netgi iš rinktinės pusės, jeigu prisimenu, tais metais kaip ir buvo namų pranašumas, bet apskritai tai duoda tą užnugarį, kuriam tu gali tikėtis ir kažkiek tai pasiekti, ką mes matėm ryto komandai prieš metais. Tai kaip ir yra neigiamų dalykų, yra teigiamų dalykų, labai priklauso nuo komandos būvio tuo metu, kaip jie žengs į tas rungtynės ir kaip jie bus pasiruošę, nu, tiek taktiškai, kas be ko, bet kaip ir bus psichologiškai, fiziniai formoj, kaip vienai komandai, kaip manau ir minėjom, Echodas, greičiausiai, kad nerungtyniaus, taip dabar spėliojom, bet manau, kad čia tokia prognoza buvo. Tik tai grįžti į aikštelę Martynas Echodas. O Neptūnui gal kitos problemos yra aktualios, kurių aš nežinau, bet iš esmės nuo formos tokios priklauso ir tas toksai gali vienai per kitai pasireikšti. Labai nuo komandos lyderių priklauso ir nuo komandos nusiteikimo. Kaip gali pasireikšti trenerių kaita Klaipėdos Neptūne? Nu, dabar matėm, kad pasireiškė 115 taškų. Teigiamai. Jo, bet būna labai tas trumpalaikis, kad, nu, dažnai būna ir toks trumpalaikis efektas yra. Tu tik gali tą matyti, tą efektą po kokio mėnesio, po dviejų mėnesių, ar tik koks sprendimas tai buvo, ar pagrįstas, ar nepagrįstas, bet neinant į detalės, tai gal šiuo metu, dabar kaip, tarkim, ant bangos, kaip sakant, kabukose, gal tai būtų teigiamas, bet čia, kaip sakiau, minėjau anksčiau, gali ir apsisukti visai kitaip, nes tas pranašumas, tas užnugaris gali pavirsti spaudimu. Taip, tai dar vienas krepšinio klipas. Tačiau tai nėra tiesiog dar vienas krepšinio turnyras. Tikėkis, neįtikėtų. Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 15-16 Klaipėdoje. Generalinis rėmėjas Citadelė bankas. Rėmėjai – oficialus transliuotojas LRT televizija.